Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmas sykį malonais matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių ir taip gauti daugiau video ir palaikyti mano kanalo augimą, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien aš turiu jums paruošti tokį Temu haul. Ir šį kartą užsakiau kelis daiktus, kurie labai gerai buvo įvertinti žmonių, labai daug atsiliepimų. Ir man bus įdomu pažiūrėti ir iš tikrųjų tie dalykai ant tie geri, kiek buvo įvertinimų ir atsiliepimų. Ir daug iš lietuvių, kas svarbiausia, labai, žinot, ten Temu rodo iš kokios šalies atsiliepimas, tai labai daug iš lietuvių buvo apie dalykus. Tai pažiūrėsim, ar verti tie dalykai buvo to hypo. Tai pradėsiu nuo, turiu dvi tokias siuntas, tai pradėsiu nuo šitos. Ir pakuojam. Ir jau matau, kas čia yra, labai laukiau šito dalyko, nes pamačiau, kad neturiu nieko. Kažkur dingo mano visos kepurės su snapu. Nu tiesiog, kažkur dingo. Bet čia labai suprantama, nes aš labai staigiai kraučiausi iš vienos vietos pas tėvus. Tuomet kai kurie daiktai atsidūrė pas tėvus, kai kurie atsidūrė čia. Tuomet čia buvo viskas tvarkoma ir tuomet galiausiai čia atsikrauščiau. Ir pusę daiktų atrodo neberandu. Tai, taip ir būna, kai tiek daug kraustys. Bet jo, tai kadangi neberadau jokios kepuraitės su snapu, galvoju, man reikia. Ir kai pamačiau šitą, sakiau, geriau ir būti negali. Tai čia kepurė su užrašu Lietuva. Ta prasme, dabar keistai šiek tiek atrodo, nes susilankstė vis tiek per skrydį. Bet ir plus dar reikia man pasidaryti palei savo galvą. Nu jo, bet esmė, kad labai gerai, nes balta, mažiau karštį trauks. Ir man tiesiog patinka, kad reprezentuoju Lietuvą. Tai tiesiog, labai gerai čia gausis. Tai užskaitau, čia buvo daug atsiliepimų iš lietuvių, aišku, nes kas daugiau sakysis. Tai jo, ir buvo manos juoda versija, bet sakau, aš norėjau tokias baltas, kad mažiau kaitra būtų, ta prasme, žinot, kad balta spalva mažiausiai sugeria karštį, tai jo. Dabar bent turėsiu kepurę vasarai. Tai žodžiu, pirmas dalykas užskaitytas iš tų gerųjų. Tuomet žiūrime kitą. Gerai, nežinau, kas čia taip supakuota, įtariu, kad kvepaliukai, bet aš tada maniau, kad jie bus didesni. Jo, čia tas kvepaliukas. Nu, apsirikau su dydžiu, man palei nuotraukas atrodė, kad didesnis. Matyt, nelabai atkreipiu dėmesio į dydį. Maniau, kad 100 ml, čia 50. Gerai, jeigu tik atpakuočiau šitą daiktą, aišku, kaip visad neturiu, o gal turiu kažkokias žirklės, nežinau, pažiūrėsim. Gerai, pagaliau atpakuoju. Čia yra Coconut Vanilla Fragrance Spray. Toks labiau kaip kūno dulksna, bet buvo daug atsiliepimų, kad žiauriai skaniai kvepia, gerai laiko. Jo. Matyt, ant galėjai pasirinkti didesnį dydį, nes tikrai palei nuotraukas tai buvo, tai žinot, normalus buteliukas. Nu, bet gal aš pati pamiršau, gal aš specialiai sakiau mažesnį dydį, kad pamėgint kvapą, nes jeigu netiks. Dabar pati neatsimenu. O, kaip įdomiai, šitas nusiema ir tada dar vienas nusiema, 2 kamštukai. Nu, ką dabar užuodžiu, tai labai skaniai kvepia. Gerai, pasipurškam ant odos. Nu, vanilė ir kokosas, ta prasme, ko daugiau gali norėti vasarai. Žiauriai saldžiai kvepia, žiauriai taip. Nežinau. Žiauriai vasarinis toks kvapas, atrodo, tokį purkštis, kai varai kažkur, nežinau, į paplūdimį dar kažką. Nu, žiauriai, bet įdomu, ar jisai kažkiek laikys. Ar bus toks, kur labai išgaruoja. Aš pasipurkščiu ant megztinio. Pasižiūrėsiu, ar man laikys jisai kažkiek, nors turbūt čia labiau odos purškimas yra, purškiklis, bet pažiūrėsim, kiek ant drabužių išlieka, nes kažkaip geriausias testas man tai būna. Tai apie šitą dar negaliu daug pasakyti, bet, kvapas tai man patinka, bet įdomu, ar jisai kažkiek laikys. Bet atsiliepimai buvo geri, tai žiūrėsim. Gerai,
ką čia turime? O, vėl vienas dalykas, kur buvo labai daug gerų atsiliepimų. Aš esu sakiusi jau savo kanale, bet aš kažkaip labai retai dažausi su juodu tušu, nes aš atradau, kad man tinka labiau rudas tušas. Ir aš tik vieną esu rudą tušą atradusi Lietuvoje, kuris man patinka, kur tikrai ruda spalva, o ne kažkokie ten labai tamsiai ruda, kur atrodo, kad juoda, bet normaliai ruda. Ir apie šitą tušą buvo labai daug gerų atsiliepimų, kad tikrai rudas ir kad laiko ir kad gražiai atrodo, kaip pasakyti, ant blakstienų. Tai pamėginsim mes pasidažyti ir kaip tik nieko neturiu dabar ant blakstienų, nusiėmiau savo ilgalaikės kapuvinį. Taip atrodo. Pasiriesiu blakstienas, nes visat pasiriečiu prieš dažantis. Ir bus įdomu, kaip jis atrodo. Svarbiausia man, kad jis būtų tikrai rudas. Gerai, ruda spalva. Kvepia kaip visi tušai. Okay. Pirmas dalykas, tai man patinka, kaip prailgina jau dabar. Tikrai. Galiu pasakyti, kad tikrai prailgina ir jisai tikrai rudas. Tai dabar viskas kris ant to, ar jisai man birės ar nebirės. Nes jeigu jisai nebirės, tai tuomet aš užskaitau šitą tušą visiškai. Bet jeigu jisai dienos bėgėje pradeda birėti, rinktis po akimi ir panašiai, tuomet nieko gero. Bet žodžiu, jisai tikrai, jisai labiau ilginantis negu kad, kaip sakant, duodamas to volume. Čia labiau prailgina. Bet man visai gražiai atrodo tikrai ant akių. Ir matosi, kad rudas ir visa kita, bet aš manau, kad, žinot, tam volumui sukurti galima šiek tiek antrą sluoksnį, trečią dėti, kaip padžiūna ir panašiai. Nu, žodžiu. Man patiko, spalva gera, tikrai ruda. Sakau, reikia žiūrėti, kaip jisai dėvisi, ar jisai nenukrenta po akim, kaip būna, kad kiti tušai susirenka vėliau po akim. Labai nice, žodžiu. Tikiuosi, kad bus mano good rudas tušas, nes sakiausi, kažkada išeinu rudą tušą pamėginti ir visiškai nuvylė. Ir birėjai, ir negražiai ant akių atrodė, nu, žodžiu, viskas blogai. Tai šitas jau man tepėsi gražiau. Jeigu laikys, tai bus labai geras rudas tušas. Gerai, einant į vėl vanilės temą, tai šitą man metė tiek daug atsiliepimų gerų. Nu, pasaka produktas. Čia yra vanilės kvapo dezodorantas. Ir buvo daug komentarų, kad perku jau kelintą sykį, žiauriai pasiteisino ir kvepiu skaniai ir sulaiko tą prakaitą. Žodžiu, tapo žiauriai geras dezodorantas. Ir man tai vien tas, kad aš esu didžiausia vanilos gerbėja. Man kvepalai visi su vanila. Tai yra patys geriausi kvepalai, aš mėgėju tų kvepalų. Tai jeigu šitas dezodorantas tikrai gerai veikia kaip dezodorantas ir dar jisai kvepia vanilą, tai vanilė, lietuviškai reiktų gal sakyti, aš vis sakau, kaip parašyta. Kaip skaniai jisai kvepia. Nemoku apsakyti, aš tokių kvepalų norėčiau. Nu, žodžiu. Tai esmė, kad jo, tiesiog dezodorantas. Aš dabar ant rankos susitepsiu. Kaip skaniai kvepia. Jeigu jis tą kvapą palaikys, dar plius, žinot, pažastys jos šyla. Ir, pavyzdžiui, man būna, kai užsidedi kokį nors dezodorantą, tai kai pašyla, pradedi, kvepėja tos dezodorantų. Tai jeigu šitas pašylęs pažastim neleis, nebus prakaito kvapo, bus vanilės kvapas, tai čia bus wow atradimas, ypač vasarai. Nes man atrodo, taip gerai turėtum kvepėti, nu, žodžiu. Išmėginsiu šitą dalyką, nes jeigu čia taip gerai, kaip prašė visi, tai
Aš irgi turbūt sakysiuos ne vieną ir ne 2 kartus, kaip ten rašė atsiliepimuose, nes sakau, aš esu vanilės gerbėja, man viskas, kas vanilė kvepia, yra wow. Tai, žodžiu, labai laiminga, kad taip jis intensyviai kvepia, žinot, taip stipriai. Aš net pasakyčiau, stipriau kvepia negu šitie kvepaliukai. Tai galbūt, kad šitie ne kažką net bus, o dezodorantas taip intensyviai jėtus. Nežinokit, ten, kur aš pasipuršiau šitą, aš dabar net nebeužuodžiu ant rūbą. Arba man viską pramuša tas kvapas dezodoranto, arba nežinau, bet žodžiu, žiauriai gerai kvepia šitas dezodorantas. Žiauriai gerai. Ir toliau yra 3 rūbeliai. Tai iš pradžių parodysiu, kaip atrodo šiaip, o tada dar ir užsidėsiu. Tai čia į temą, kadangi užsisakiau tą kepurėlę Lietuvos, aš visat norėjau kažkokios dar atributikos Lietuvos, kad pavyzdžiui, jeigu kažkur važiuotum, tarkim, būna aš vasarą dažnai važiuoju į Latviją prie jūros ar kažkur ir visą laiką norėtų turėti tą savo atstovauti Lietuvą, žinot, kitose šalyse, tai Lithuania maikutė. S dydį ėmiaus. Man įdomu, kaip tas S dydis atrodys. Turbūt bus padidintas. Jo, gan padidintas, bet, visai gerai. Žodžiu, ta kepuraitė, šita maikutė ir kokie juodi šortukai ir žiauriai cool. Tai va, labai ilgai norėjau, žodžiu, kažkokios tokios atributikos. Ar tai kažkur eitum, nežinau, kada nors kokias krepšinio varžybą žiūrėti ar kažką, nežinau. Man tiesiog labai cute pasirodė. Tai irgi buvo daug atsiliepimų iš lietuvių, kad tikrai gera medžiaga, faina ir visa kita. Tai jo, pasimatuosiu. Toliau apie šitą maikutę tai buvo milijonas atsiliepimų, man atrodo, tiesiog. Ir daug nuotraukų, kas man patiko, nes būna daug atsiliepimų kartais, bet nėra daug nuotraukų, čia buvo daug nuotraukų, kaip atrodo ant žmogaus. Tai man patiko, aš esu mėgėja šito rašto iš viso. Tai jeigu man manęs atrodys taip gerai kaip ant tų merginų, tai bus labai cool. Bet žodžiu, čia yra tokia, kaip jisai, leopardinis raštas, maikutė su, jinai gali, kad nuo abiejų pečių nukristų, gali jaučiu, kad nuo vieno. Ir tokios rankovės palaidos, nežinau, man žiauriai cute atrodė. Tai pasimatuosim, pasižiūrėsim, bet labai fainutė. Nes sakau, man tai aš esu nuo pat paauglystės laikų fanė šito rašto, nežinau, man patinka. Kitiem cringe, kitiem negražu, man tai labai gražu. O paskutinis dalykas, labiausiai turbūt lauktas, atsiliepimų irgi milijonai ir visuose rašė, kad jos nepersimato. Čia yra juodos timpos ir visur rašė, kad jos nepersimato. Jeigu jos man persimatys, aš nežinau, aš išprotėsiu iš nervų, nes visur rašė, kad žmonėm, kad jos nepersimato. Tai aš dėl to ir pirkau, nes tiesiog juodos timpos yra labai, tu labai daug kur jas pritaikys juodas timpas. Ir aš turiu juodų timpų, bet dauguma mano juodų timpų tikrai persimato. Tai aš norėjau visą laiką tų, kurios nepersimatytų. Ir jos yra tokios ir jos turi tą užpakaliukę, mato tą tokį parėtimą, tipo turėtų išgražinti užpakaliuką ir visa kita. Man jos atrodo labai mažus, bet, aš manau, kad jos tamprios turėtų būti. Jo, tamprios. Tiesiog, kokią aš dydį ėmiaus? S. Jo, S. Žodžiu, pažiūrėsim, kaip bus dėjus, bet labai ir trumpas atrodo. Aš žema, tai gal man bus gerai, bet jeigu sakytos kokia aukšta mergina, tai čia voje, kokias trumpumo. Nes, žinot, prasmės dydis gali būti, bet visiškai jie ilgi netiktų. Tai biški taip įdomiai. Žodžiu, žiūrėsim, patikrinam su ranka. Nepersimato su ranka. Pažiūrėsim, kai užsidėsim ant kojo. Tai dabar užsimesiu ir pasižiūrėsim, kaip atrodo ant manęs. Gerai, maikutė, man patinka, labai cute, labai fainiai tos rankovės. Taip kaip ir įsivaizdavau, gerai, nepersimato, gali be liemenuko eiti, nes visiškai nepersimato, nes dvigubai yra antras sluoksnis juodas po apačia.
O timpos, žinokit, kai dėjausi, net jausmas šiek tiek kitoks tų timpų, tokios jos labai daug elastana ir jaučiasi, kad tave taip pagrebė. Tai vien tas tokios formuojančios jos. Nu ir žiūrim testą. Aš užsidėjusi šviesius apatinius dabar esu, tai turėtų, jeigu jau persimatyti normaliai. Ir žinokit, tikrai nepersimata. Pagaliau, nes aš tas timpas, kur turiu vienas, kurios nepersimato, tai jos yra storos, nu, tikrai tokios žiauriai storos, tai jos labiau toks net žiemą tinka, o visos, kur tokios plonesnės, tai jos tada persimato. O šičia yra labai geras variantas, nes šitas timpas nėra storos, bet ta medžiaga, matyt, va tokia jau geresnė, kad tikrai nepersimata. Ir šitų timpų buvo įvairių spalvų, ta prasme, ten ir rožinės, ir mėlynos, nu žodžiu įvairių, ir visos tipo iš tokios pačios medžiagos, kad nepersimatytų. Tai tikrai vertos. Jeigu kažkas atsitiktų, susiplėsičiau, tikrai sakyčiau dar vieną sykį, nes kas gali būti geriau už nepersimatančias timpas. Nežinau, nieko. Ir įvertintą užpakaliuko dalyką, man atrodo, kad paryškina man užpakaliuką. Pakelia taip. Tai jeigu ir tas įdomu, čia tiems sportuojančiai šiaip timpas buvo prie tų sportinių drabužių. Tai vad, jeigu einat į džimą, kad žinot, kai sportuoji, nu jo, aš manau, kad labai būtų geras variantas ir sportuojančių merginom. Tai, žodžiu, kas domins, parašykit komentarus, įmesiu linką, jeigu kažkas sudomins, nes, nežinau, aš jau tam tokius rūbelius ir pirkau tuos ne vien rūbelius ar daiktus, kurie buvo labai gerų atsiliepimų, kad pažiūrėt, ar tikrai jie verti tą, ką šneka. Tai, kaip matėt, labai daug kas pasiteisino. Tai gerai. Ir Lithuania maikė tikrai užskaityta, esu irgi be liemenuko. Tai šiaip nėra, kad persimatytų ar kažką. Tai labai gera tikrai medžiaga, kaip rašė, tokia faina, nežinau. Aišku, matot, ta maikutė tokia ilgesnė, kaip sakiau, nu, padidintas esas, bet, nu, kai mėgsti va taip susikelt kažkaip, tai visai ir good. Tai žodžiu, viskas patenka. Palaukit, dar noriu kepurę užsidėti, pažiūrėti, kaip atrodytų fitas. Lithuania fitas. Tikrai vasarą taip vaikščiosiu, nes žiauriai cool. Užskaityta. Tikiuosi, jums patiko šitas holas, nes man tai tikrai patiko atrasti tokių gerų dalykėlių. Jeigu patiko, būtinai palaikinkit, pasubscribinkit, man be galo tai reiškia, nes tai padeda mano kanalui būti pamatytam. Tai tikrai, jeigu jums nesunku, padarykite tai. Ir daug mane žiūri žmonių, kurie manęs neprenumeruoja, nesubscribina, tai jeigu žiūrit, bet nepaspaudžiat niekad to mygtuko, tai prašau, paspauskit, nes man tai labai padėtų. Taip pat ekstra padėka mano šypsenėlės kanalo nariams, ačiū, kad taip mane remite. Taip pat pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten visat jūs laukiu. O dabar iki kito video.